Vandeham Shri Guru Shri Jata Parakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Vitam Tam Sajivam Sadaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvitamscha. So, thank you very much for coming today for our program. Labai ačiū, kad atvykote šiandieną į mūsų programą. I have come to your city to teach you about the mantra and meditation. Atvykau į jūsų miestą mokinti mantrą meditacijos. Today it's a spring day and everyone's very happy to enjoy the nice spring day. Šiandien yra nuostabi pavasario diena ir visi džiaugiasi pavasariu. But it's not always a nice spring day. Bet ne visą laiką yra gražus pavasaris. But through the art of mantra meditation, Bet mantra meditacijos meno dėka, you can always be experiencing a wonderful spring day within your heart. savo širdyje galite visą laiką patirti nuostabią pavasario dieną. There is an outer world and there is an inner world. Yra išorinis pasaulis ir yra vidinis pasaulis. The outer world is known as the world of dualities, O išorinis pasaulis yra žinomas kaip dualizmo pasaulis. happiness and distress, Jame egzistuoja ir džiaugsmas, ir kančia, pain and pleasure, ir skausmas, ir džiaugsmas. health and sickness, Sveikata ir liga, wealth and poverty, turtas ir neturtas, honor and dishonor. šlovė ir negarbė. This is the world of dualities. Tai yra dualizmo pasaulis. We can never actually be fully peaceful in this world of dualities, Todėl niekada mes negalime atrasti pilnos ramybės šiame dualizmo pasaulyje. because it's always being disrupted this way and that way by this thing and that thing. Nes vienas ar kitas dalykas visą laiką mus trikdys. But through the art of meditation, Bet šios meditacijos dėka you can connect with the inner world, jūs galite atkurti ryšį su vidiniu pasauliu, where there is perfect stability. kuriame yra tobulas stabilumas. Everything is beautiful. Viskas yra gražu, Everything is wonderful. viskas yra nuostabu, Everything is sublime viskas yra palaiminga. all the time. Visą laiką. So, throughout history, great personalities have mastered this art of meditation. Per visą istorijos laikotarpį didieji mokytojai mokino šitą meditacijos mokslą. In this way, they have become completely free from all the distress of this material existence. Kurio dėka galima tapti visiškai laisvam nuo bet kokių materialių negandų. But now, people don't really know how to meditate properly. That's the problem. Bet dabar yra ta problema, kad žmonės nežino, kaip tinkamai medituoti. Many people teach meditation, Daug žmonių moko meditacijas, but actually it's not real meditation. bet tai nėra tikroji meditacija. What they're actually teaching is concentration, Iš tiesų, jie moko tik tai koncentracijos. to fix your mind on one point. Sukoncentruoti savo dėmesį į tam tikrą tašką. But if your mind is fixed on a point that is still within the realm of dualities, that's concentration, is not meditation. Bet jeigu jūs susifokusavę į tam tikrą, sukaupę dėmesį į tam tikrą objektą, kuris yra šio išorinio pasaulio, tai yra tik tai koncentracija, bet ne meditacija. It takes a bona fide spiritual master Reikalingas bona fide dvasinis mokytojas, who has actually realized that truth beyond the dualities kuris iš tiesų suvokia tiesą anapus dualistinio pasaulio, to teach you how to properly meditate. kad išmokintų jūs kaip ir tinkamai medituoti. There is a transcendental existence Egzistuoja transcendentinė egzistencija, beyond time and space. anapus laiko ir erdvės. The bona fide spiritual master has access to that realm. Ir bona fide dvasinis mokytojas turi prieimą prie šitos realybės. And if you learn how to meditate from the bona fide spiritual master, Ir jeigu iš jo mokinsitės kaip medituoti, you will also gain access to that realm. jis taip pat pamokins pasiekti šitą realybę. So I was very fortunate Tad aš buvau labai sėkmingas, to come into the contact of a bona fide spiritual master. nes man pavyko sutikti tokį bona fide mokytoją.
Actually, I met quite a few cheaters along the path of self-realization Iš tiesų, prieš tai man teko susitikti su keliais sukčiais, who taught me different meditation techniques. kurie mane mokė skirtingos meditacijos technikas. But they were actually concentration techniques, they weren't meditation. Bet tai buvo koncentracijos technikos, bet ne meditacija. Because they did not liberate me from the world of dualities. Nes tos meditacijos neišvadavo manęs iš dualistinio pasaulio problemų. One teacher taught me to turn off all the lights in the room, light a candle, and then sit and stare at the candle. Vienas mokytojas mokino mane išjungti šviesas ir įsistebeilyti žvakės šviesą. Because the candle was still within the realm of dualities. Bet kadangi žvakės šviesa vis yra materialus dalykas, My candle meditation did not liberate me from the realm of dualities. šita meditacija neišvadavo mane iš šio dualistinio pasaulio. Another guru taught me to chant this mantra. Kitas guru mane mokino kartuoti tokią mantrą. Aing, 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 aing. Because that mantra is a bona fide mantra in the Vedas. Iš tiesų tai yra tikra mantra iš vedų. But it is also stated in the Vedic wisdom. Bet taip pat vedos yra pasakyta. Sampradaya vihina ye mantrashte nishpalamata. If the mantra you have received is coming from a spiritual master who is not an authorized guru in the line of teachers, the mantra has no potency. Jeigu mantra, kurią jūs gaunate, neteina per mokyti mokinių seką, jinai neturi galios. So because the teacher was not actually a bona fide teacher, Ir kadangi šitas mokytojas nebuvo bona fide mokytojas, even though the mantra was a genuine mantra from the Vedas, nors ta mantra buvo tikrai autentiška mantra iš vedų, it did not have the potency to liberate me from the realm of dualities. bet jinai neturėjo jėgos, kad išvaduoti mane iš dualistinio pasaulio įtakos. So I was stuck. Tad aš buvau užstrigęs. The candle meditation didn't work. Žvakės meditacija neveikia. Aing, aing, aing didn't work. Šita mantra taip pat neveikia. So how do I learn how to meditate? I was looking for a teacher. Tad aš ieškojau mokytojo, kad išmokčiau medituoti. But then one day, a friend of mine introduced me to a mantra. Ir vieną kartą mano draugas pristatė man mantrą. And this mantra is what we just sang a few minutes ago. Prieš kelias minutės mes dainavom šitą mantrą. It goes like this. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So I tried that mantra. Ir aš pamėginau šią mantrą. And it was amazing. Ir buvo tikrai neįtikėtina. When I chanted that mantra, I was carried in a whole other world. Kai jau kartuoti šią mantrą, pajutau, kad tiesiog esu pakeltas visiškai kitą pasaulį. It's like a magic carpet. Panašiai kaip stebuklingas skraidantis kilimas. I was carried into a world beyond time and space. Pajutau, kad aš skrendu į pasaulį anapus laiko ir erdvės. But I was still here at the same time. It was amazing. Bet tuo pat metu buvau ir čia. Tai buvo neįtikėtina. Can you imagine being not here and being here at the same time? Ar galite įsivaizduoti, kaip galima būti tuo pat metu ir čia, ir ne čia? So that's what this Hare Krishna mantra did for me. Ir Hare Krishna mantra būtent tai man ir padarė. My first impulse was to leave the Western world and go to India and just become a mendicant in India. Pirma mintis, kurią aš turėjau, tai aš norėjau palikti vakarus ir keliauti į Indiją ir tenais gyventi. But then I realized that's being selfish. Bet tada supratau, kad tai būtų pakankamai savanaudiška. The whole world is suffering. Visas pasaulis kenčia. How can I just abandon it? Ir kaip aš jį galiu ignoruoti? If I found something wonderful that liberates me, I must share it with the world. Jeigu aš radau kažką nuostabaus, kas mane išvaduoja, aš turėčiau pasidalinti. Instead of just hiding out in some holy place in India and chanting my mantra, vietoj to, kas lieptis kažkur šventoje vietoje Indijoje. I understood my mission is to stay here in the world society and to give this mantra so the whole world can become liberated. Aš supratau, kad mano tikslas yra likti šitoje visuomenėje ir duoti žmonėms šią mantrą, kuri gali jiems labai padėti. So that was 40 years ago. Ir tai buvo prieš 40 metų. It was 42 years ago. Prieš 42 metus. A little over 42 years ago, I realized I have to stay in the world.
and try to liberate the world. Taigi aš supratau, kad turiu mėginti išvaduoti pasaulį. And then it was 40 years ago, I was formally initiated into this process by my teacher. Ir prieš 40 metų aš gavau išventinimą iš savo mokytojo. His Divine Grace, Om Vishnu Pad Paramahamsa Parivajakacharya Astatarasadshi Shrimad A.C. Bhaktivedanta Tridandi Goswami Maharaj Prabhupada. Bring that Prabhupada book here so I can show them the picture. Čia toks buvo vardas mokytojo. This is my wonderful guru, Prabhupada, for sure. Tai yra mano guru. He saved me from this world of birth and death. Jis išgelbė mane iš gimimo ir mirties. Through this powerful mantra. Duodamas man šią galingą mantrą. And the beauty of this system is Ir šios sistemos grožis yra, that even if you think, well, that's an Indian mantra, I can't chant that. That's Hindu. net jau galvojat, kad tai indiška mantra, aš negaliu jos kartoti, nes tai I'm a indiška. Christian, I couldn't chant that. Aš krikščionisgi, aš negaliu kartoti tokios mantras. But this science is so wonderful that you can apply the same principle to chanting the name of Christ. Bet šitas mokslas toks nuostabus, kad jūs galite tos pačius principus pritaikyti, kartodamas Or Kristaus if you're a vardą. Muslim, you can chant the name of Allah. O jeigu esate musulmonas, galite kartoti Allaho vardą. This mantra meditation science is not a sectarian religion. Nes šitas mantra meditacijos mokslas nėra sektantiška religija. It's a universal science of spiritual awakening. Tai universalus mokslas, kurio dėka mes galim pažadinti. That pabusti anybody from dvasiškai. any religion can do it. Ir bet kokia religija gali taip daryti. Even an atheist can chant Hare Krishna Netgi visiškas ateistas gali kartoti Hare and Krishna. have the most wonderful transcendental experience. Ir patirti patį nuostabiausią transcendentinę patirtį. So this word that we use, mantra, Tačiau šitas žodis, kurį mes naudojame mantra, man means mind, man tai reiškia protas, and tra means deliver. o tra reiškia išvaduoti. So a mantra is a transcendental sound vibration that delivers the mind. Taigi mantra yra transcendentinė garso vibracija, kuri išvaduoja mūsų protą. What does it deliver your mind from? Ir iš ko jį išvaduoja? We have 3 problems. Mes iš tiesų turime 3 pagrindinės problemas. One is temporality. Viena tai yra laikinumas. We want to live forever, Mes norėtume gyventi amžinai, but yet we are dragged by the laws of nature to death. bet gamtos dėsnių dėka esam priversti mirti. Do any of you nice people here today want to die? Ar kas nors iš jūsų čia susirinkusių nuostabių žmonių norėtų mirti? If you would like to die, raise your hand. Jeigu norėtumėt mirti, pakelkite ranką. No one wants to die? Niekas nenori, But you are forced to die by the laws of nature. bet jūs priverstas. This is a problem. Ir tai yra problema. It's a problem the scientists have not solved yet. Tai yra problema, kurios net mokslas negali spręsti. They have given us electricity. Mokslas gali duoti elektrą, They've given us microphones. nuostabią mikrofoną They've given us MP3 recorders. ir MP3 ir They've įrašą. given us video recorders. Ir video kameras davė. They've given us pianos. Ir nuostabius pianinus davė. But they have not given us immortality. Bet amžinybės ne. And they will never be able to give us immortality. Ir niekada nesugebės jos duoti. Even Einstein, with all of his big brain, Net Einšteinas su savo didelėm smegenim could not stop his death. negalės sustabdyti savo mirties. But this mantra, meditation science, Bet mantra meditacijos mokslas will make you deathless. padarys jūs nemirtingus. It will solve your death problem. Išspręs jūsų mirties problemą. Another problem we have is we're in a state of illusion. Kita problema, kurią turime, tai yra iliuzija. We're in the darkness. We cannot see things as they are. Mes esam tamsoje ir negalime matyti dalykų tokie, kokie jie yra. But through this mantra meditation science, you become full of knowledge. Bet mantra meditacijos mokslo dėka jūs gausite Not pilną simply žinojimą. some book knowledge you read in a book, Ne šiaip kažkokį žinojimą, kurį galite knygai perskaityti. but you will have personal experience of what is the absolute truth. Bet jūs asmeniškai patirsite, kas yra absoliuti tiesa. You'll be able to perceive the absolute truth within everything, Jūs visame kame galėsite išvelgti absoliučią tiesą. and everything within the absolute truth. Ir viską galėsite išvelgti absoliučioje tiesoje. And the third problem is misery. Ir trečia problema yra
We're not always as happy as we like to be. Yra kančia. Mes nesame visą laiką laimingi, kokie norėtume būti. Even if someone says, well, I'm happy. Net jeigu kas nors sako, aš esu laimingas. And we ask them, are you happy all the time? Tada aš paklausiu, ar jūs laimingas visą laiką? They say, well, not really. Na, iš tiesų ne visą laiką. You see, we suffer so many anxieties. Nes mes patirim tiek daug įvairių sunkumų. We were going down the street yesterday. Vakar aš ėjau gatvę. Day before yesterday. Prieš 2 dienas. In Kaunas. Kaune. It was a beautiful spring day, and the flowers are blooming, the sun is out, it's so nice and warm and comfortable. Buvo šilta, nuostabi pavasario diena, pražydėjo I gėlės. saw one young man with his girlfriend standing there in the street corner. Ir mačiau vieną vaikiną su savo mergina. Their faces were full of misery. Ir jų veiduose buvo pilna kančios. So we have this problem, we're miserable in this world. Tad yra tokia problema, kad šitame pasaulyje mes patiriame Well, kančią. the mantra meditation science solves that problem also. Ir mantra meditacijos mokslas sprendžia ir šią problemą. When you chant mantra, Kai jūs kartojat mantrą, as taught to you by the bona fide spiritual master, kaip esat pamokinti bona fide dvasinį mokytoją, you tap into a reservoir of unlimited bliss. jūs pasinerite į neriboto palaimo vandenyną. Even if you're in the middle of a desert, Net jeigu esate vidury dykumos, if you have a pipeline to a reservoir of unlimited water, jeigu turite vamzdį, kurio atiteka vanduo, you will have unlimited water for all your needs. tai jums netrūks vandens. So this Krishna meditation that we do, Tačiau ta Krišna meditacija, kurią mes darom, it is a pipeline yra kaip vandens, to a reservoir of unlimited bliss. kaip šaltinis vandens iš neriboto vandens rezervuaro. Simply by chanting the mantra, Tiesiog kartodami mantrą. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And one becomes connected Žmogus tampa sujungtas with that ocean su šiuo vandenynu, of transcendental bliss. transcendentinės palaimos vandenynu. So there's one very important lesson that we have to learn Tad mes turime išmokti vieną labai svarbią pamoką. if we are going to be successful in chanting the mantra. Jeigu norime patirti sėkmę, kartodami mantrą. And I would like to give you a little story to illustrate this lesson. Ir kad iliustruoti šitą pamoką, aš duosiu trumpą istoriją. One time there was a wedding party. Vieną kartą vyko vestuvių vakarėlis. See, in India, a wedding is a very big thing. Indijoje vestuvės yra labai didelė šventė. A boy from one village, he marries a girl from the other village, you see. Vaikinas iš vieno kaimo vedė And the whole merginą iš village kito kaimo. celebrates the weddings. Ir visas kaimas šventė. It's big celebration. Didžiulė šventė vyko. So the villagers from one village, they're coming to the other village for the wedding going to be the next day. Taigi žmonės iš vieno kaimo keliavo į kitą kaimą, kad patektų į šventę. And they come to a big body of water. Ir pakeliui priėjo didžiulį vandens telkinį. And they need to take, there's no bridge, so they have to take a boat. Ir ten nebuvo jokio tilto, tai teko naudotis keltu. But the sun is just setting. Bet saulė leidosi. And the ferrymen, they're going to sleep for the night. Ir keltininkas norėjo eiti jau ilsėtis. So they say, boatman, wake up, it's an emergency. We have to be on the other side of the water by the morning, so you kindly, we'll give you some extra money, you kindly row all night so we can make it in time for the wedding. Žmonės ėmė prašyti, brangus keltininkai, mes tau sumokėsim papildomai pinigų, bet mes turime iki ryto pasiekti kitą pusę, būk geras, perkelk mus. So the boatman say, well, if you give us some extra money, we'll do it. Na, jeigu šiek tiek daugiau sumokėsit, galima ir pasistengti. So all the villagers, they get in the boat, the big ferry boat, and the boatmen, they're rowing the whole night. Rowing. Tad visi sušoko į keltą ir keltininkas ėmė irkluoti visą naktį irklavo. And when the sun comes up in the morning, Ir kai ryte ėmė švisti saulę, the villagers look and they say, well, this boat hasn't moved anywhere. žmonės pamatė, kad hei, šita valtis per naktį nepajudėjo, ne per colį. Boatman, what have you been doing? You've been sleeping all night? Brangus keltininkė, tu pramiegoji visą naktį, kas čia vyksta? No, we've been rowing the whole night. Ne, aš irklavau visą You naktį. paid us, we've been rowing the whole night.
Jūs man sumokėjote, aš ir glavau visą Oh, naktį. Boatman, why are we still sitting here in the same place? Why we haven't moved anywhere? Taip, bet mielas keltininkė, kodėl mes tada nepajudėjom iš vietos? The boatman, oh no, we forgot to pull the anchor in. O, mesgi pamiršom inkarą ištraukti. So they rowed the whole night, working so hard in the dark, rowing. Kad jis tamsoj visą naktį taip sunkiai dirbo, That boat didn't go anywhere. jis nepajudėjo, nė biškučio. So this is a very important point when you take up this mantra meditation system. Taip pat yra labai svarbus momentas, kai norint You tinkamai can't leave the praktikuoti mantrą, anchor stuck in the mud. nereikia turėti jokių inkarų. You have to pull out the anchor. Reikia ištraukti inkarus. So now I'm going to tell you what is the anchor. Ir pasakysiu, kas yra tie inkarai. The anchor is the bodily conception. Inkaras yra kūniškoji koncepcija. If you think, I'm a woman, Jeigu galvojate, kad esate moteris or if you think, I'm a man, arba vyras, you are stuck in the mud jūs esate išstrigę, because you're not that body. nes jūs nesate šitas kūnas. That body is just a covering. Šitas kūnas tik tai yra jūsų dangalas. It's like I have this chadar here that I brought back from India. Kaip aš turiu šitą šalką iš Indijos. Is it me? Ar tai aš? No. Ne. I'm me with the chadar, Aš esu su čadara and I'm me without the chadar. ir aš esu tas pats, bet be čadara. I'm still the same person, with or without the chadar. Esu ta pati asmenybė. So, your body is simply like a chadar. Lygiai taip pat jūsų kūnas yra kaip šitas šalikas. You're wearing the body of a woman or a man right now. You That's stick how you're the- wearing it. Jūs tik dėvite moteris arba vyro kūną. Tai yra tai, ką jūs dėvite. It's simply a garment. Tai tiesiog jūsų rūbas. And at a certain point, when it gets old and worn out, you will throw it away. Ir tam tikrų metų, kai jau jisai pasensta, jūs jį But numetat. you will continue to exist. Bet jūs toliau egzistuojat. So mantra meditation takes you beyond your body. Tad mantra meditacija pakelia jūs virš jūsų kūno. But if you think, no, I am a man, Bet jeigu jūs sakysite, ne, aš esu vyras. or you think, no, I am a woman, Arba sakysit, ne, aš esu moteris. then you're not going to be able to, this mantra won't take you to the transcendental platform. Šitą mantrą nepakels jūsų transcendentinę platformą. You have to reaffirm within your own mind, I am not this body. Jūs turite suprasti, kad nesate šis kūnas. I am a spiritual being in quality one with God. Aš esu dvasinė siela, kokybiškai ta pati Dievui. I am the eternal servant of God. Esu amžinas Dievo tarnas. So if you will reaffirm this spiritual nature of your identity within your own heart, you'll reaffirm it to yourself. Jeigu If you will tell yourself that I am not the body, I'm the spirit, soul, servant of God. Jeigu suprastė, kad nesate šitas kūnas ir esate amžinas Dievo tarnas And remind yourself of this regularly. ir priminsit savo tai reguliariai And you will also meditate on the holy names of God. ir taip pat medituosite į šventus Dievo vardus, Then when you chant, you will experience the most amazing things. ir tuo metu, kai kartosite mantrą, pajusite pačius You will nuostabiausius feel how dalykus. your consciousness is being elevated to a transcendental platform, Pajusite, kaip jūsų sąmonė pakyla į transcendentinį lygmenį, far, far beyond this world of birth and death. toli, toli nuo gimimo ir mirties. And the beauty of it is you'll still be rooted in this reality here. O grožis to yra tai, kad jūs vis dar būsite šitame It's šitoje not that you'll realybėje. be completely spaced out and you won't be able to function. Tai nereiškia, kad jūs nustosit funkcionuoti. You see, you'll be able to perform your worldly duties very nicely. Jūs toliau galėsite atlikti savo materialias pareigas labai nuostabiai. Just like this is my disciple Damodar does. Kaip, pavyzdžiui, štai mano mokinys Damodara. He is very advanced in this science of meditation. Jis labai pažengęs meditacijos moksle. But at the same time, he's the programming director for one of the leading some of the leading radio stations in the Baltic countries. Bet taip pat tuo pat metu jis yra European Hit Radio programų direktorius. And maybe you've heard in Latvia they have European Hit Radio. He's the programming director for European Hit Radio. Gal girdėjo tokią radio stotį European Hit Radio. Tai jis yra programų direktorius. So it's not that by chanting the mantra you can't function anymore. Tai nereiškia, kad kartuodami mantrą nebegalėsit funkcionuoti. He's so successful, his
one of the owners of this radio station wants him to take over even more responsibilities of the radio station. Bet iš tiesų, mano mokinys toks sėkmingas, kad kompanijos vadovas nori duoti jam dar atsakingesnės pareigas. So it's not that by the point is that if you connect yourself with God through regularly chanting mantra, Esmė tame, kad jeigu atkuriat savo ryšį su Dievu, kartodami mantrą, you do not become disconnected from anything. jūs neprarandat ryšio su niekuo. Even though you know it's not you, Net jeigu ir žinote, kad šitas kūnas tai ne jūs. even though you know the body is not you, Žinot, kad šitas kūnas tai ne aš. you become more expert at using it nicely. Bet tampate tikrų ekspertų, kad panaudoti šitą kūną tinkamai. You're able to take even better care of your body than you did before. Ir imate rūpinti savo kūną dar labiau ir geriau negu prieš tai. You'll be a better husband, Tampate geresnis vyras, a better wife, geresnė a žmona, better student, geresnis studentas, a better teacher. geresnis mokytojas. Whatever you're doing, you'll become better. Kad ir ką bedarytumėte, tai darysite geriau. If you're a businessman, you'll become a better businessman. Jeigu esate verslininkas, tapsite geresniu verslininku. If you're a doctor, you become a better doctor. Whatever you're doing, you become better at it. Ar daktaras būsit geresnis daktaras, kad ir ką bedarytumėt. Because you will see the ultimate purpose behind everything. Nes anapus viską matysite aukščiausią tikslą. Everything now will make sense. Viskas įgys prasme. You'll understand the underlying reality which supports this entire material existence. Nesuprasite vidinę realybę, kuri palaiko šitą egzistenciją. You'll be perfectly attuned with that underlying reality. Ir turėsite tobulą ryšį su vidinė realybė. And you'll become a well-wisher of all living beings on this planet, Ir jūs nešite gėrį visom gyvom būtybėm šitoje planetoje. to help them achieve the same happiness that you have achieved. Ir dalinsitės tą pačią laimę, kurią jūs pasiekėt. So this is what I'm doing Būtent tą aš ir darau. in the order of my Guru Srila Prabhupada. Mano dvasios mokytojas Šrila Prabhupada nurodė man tą daryti. I have come to your country to make all of you happy, Atėjau į šią šalį, kad padarytų jūs visus laimingus. to teach you all how to become perfect in spiritual life, Kad pamokinti jūs, kaip tapti tobulais dvasinėme gyvenime. and how even your material life can go on very, very nicely at the same time automatically. Ir tuo pat metu puikiai palaikyti savo materialų gyvenimą. So now if there's any questions, I'll be happy to try to answer them. Dabar norėčiau atsakyti į klausimus, kokie galėjo jums iškilti. Drąsiai užduokit klausimus. Mokytojas sakė, kad reikia kartoti mantrą. Ir teko girdėti, kad viešpats apsireiškia šiais laikais garsu. Kodėl jisai pasirinko tokią formą, kaip mums galėtų mokytojas paaiškinti? I heard that God appears in sound vibration in mantra. Why he chooses this form, exactly this form, to appear here? Why does God appear in the form of the sound vibration? Kodėl Dievas apsireiškia garso vibracijoje? Actually, God is absolute. Iš tiesų Dievas yra absoliutus. So everything in relationship with God is also God. Tad viskas, kas su juo susiję, taip pat yra Jisai. If I say your name, Jeigu aš sakysiu jūsų vardą, you are not present in the form of your name, tam vardė jūsų nebus. because you and your name are different. Nes jūs ir jūsų vardas yra du skirtingi dalykai. But because God is absolute, the God and the name of God are one and the same. Bet kadangi Dievas yra absoliutus, tad Dievas ir pats jo So if I vardas yra say vienas tas Krishna, pats. or I say Christ, or Allah, or Jehovah, God is present in that sound vibration. Tad ar sakau Krishna, Kristus ar Jehova, Dievas apsireiškia tame garse. So this is the mercy of God. Tokia yra Dievo malonė. This is His kindness. Jo malonė. That even though He is so far, far away Nepaisant to, kad jis yra toli, in the spiritual world, dvasinėme pasaulyje, He has given us this internet connection jisai suteikė mums šį interneto ryšį, that we can log into what some call the inner net kurio dėka mes galime prisijungti prie šito dvasinio interneto. simply by uttering His name. Tiesiog ištardami jo vardą. Just like you can log into the internet and be connected with all the computers all over the world. Lygiai taip pat kaip galite prisijungti prie interneto ir pasiekti bet kokį kompiuterį, bet kuriame By pasaulio chanting krašte. mantra, you're logging into the internet, which connects you with God and everything throughout all of existence. Kartodami mantrą, jūs susijungiate su Dievu ir galite pasiekti bet ką visoje egzistencijoje. If the
If in this material world they can give you the internet, why God cannot give you the internet? Jeigu materialus pasaulis galim duoti internetą, tai kodėl Dievas negalėtų duoti jums dvasinį internetą? Do you think the scientists are more capable than God? Ar galvojat, kad mokslininkai turi daugiau galimybių nei Dievas? Some scientists in the USA dreamed up the internet, you see. Kažkokie tai mokslininkai Amerikoje išrado internetą. But they're mortal beings. Bet jie yra mirtinos gyvos būtybės. So if some mortal scientist can dream up the internet, some USA scientist can dream up the internet, then what God can do? Tad jeigu amerikietis mokslininkas gali sukurti internetą, tai pagalvokit, ką gali sukurti With his unlimited Dievas. powers Dievas turi neribotas and galės his unlimited intelligence. ir neribotą intelektą. So he has given us the internet with the mantra login. Tad jisai mums duoda internetą ir mantros dėka galim prisijungti prie jo. Any more questions? Prašom, dar klausimų. Mano mama klausė, gal jinai yra per sena kartoti mantrą. Her mother is asking, maybe she is too old to chant mantra. Is your mother here today? Ar jūsų mama čia? Too old? Per sena? You're very young. Jūs labai jauna. I'm much older. Aš daug senesnis. I got gray hair. I'm a senior citizen. Aš jau pensininkas, jau Hard pražydęs. of hearing. I got so many things. Ir sunkiai girdžiu I'm jau. a certified old man. Esu senas vyras. And I'm chanting this mantra Ir kartuoju šią mantrą. with great delight. Su dideliu džiaugsmu. So there's no question of being too old for chanting mantra. Tad nėra klausimo būti per senam, kad kartuoti Even if you're mantrą. 100 years old, you can chant mantra. Net jeigu jums ir 100 metų, jūs galit kartuoti mantrą. Any other questions? Prašom, dar klausimų. Kaip aš suprantu, jeigu galutinis tikslas mūsų gyvenimo, tai išsivaduoti iš šitos bevalybės ir išsivaduoti iš materialaus pasaulio. Klausimas, kaip mes čia atsidūrėme? In the first place. If our goal is to become liberated from duality, so my question is how we came here. How we... Came here. Yes. How do we get in this state of illusion to begin with? Kaip mes patekom į iliuziją? Actually, our original position is in the kingdom of God, Iš tiesų, tikroji mūsų padėtis yra dvasinėme pasaulyje, as servants of God. kaip Dievo tarno. Just like the sparks, they are originally in the fire. Lygiai taip pat kaip žiežirbos yra ugnyje, But sometimes they come flying out of the fire. bet kartais jos išskrenda iš to laužo. And when they get away from the fire, then they become extinguished. Gradually they go out and they die. Ir kitos žarijos išlėkia iš laužo, labai greitai jos atšala. So we have flown out of that fire of God's association, and now we are dying here in this material existence. Tad mes išskridome iš šitą dieviško laužo ir dabar mirštame šitoje egzistencijoje. We left that wonderful abode of God due to a foolish desire to want to enjoy independently from God. Mes palikome tą Dievo karalystę, tiesiog turėdami kvailą norą mėginti tenkintis atskirai be Dievo. Because God is supremely independent. Nes Dievas yra visiškai nepriklausomas. And because we are part of God, O kadangi mes jo dalis, therefore we possess also the quality of independence. todėl mes irgi turim nepriklausomybės kokybę. So if we misuse that independence, Ir jeigu netinkamai naudojamės šitą laisvę, then we find ourselves in this world of birth and death. tada patenkame į šitą gimimų ir mirčių But if pasaulį. you properly use that independence now, you'll regain that position in the spiritual world. Bet jeigu tinkamai panaudosi tą laisvę, kurią turėtų, vėl atgausi dvasinę So the padėtį. bona fide spiritual master teaches the disciple how to regain his original identity in the spiritual world. Tad bona fide dvasinės mokytojas moko, kaip atkurti savo dvasinę padėtį dvasinėme pasaulyje. So that's what we are trying to do. Būtent tą mes ir mėginam padaryti. We're trying to inspire all of you and guide all of you how to regain your original position in the pastimes of the Lord in the spiritual sky. Nori kviepti jūs visus atkurti savo dvasinę padėtį dvasinėme pasaulyje. So we hope you will take our teachings very seriously and all become the disciples. Ir tikiuosi, priimsite šitą mokymą labai rimtai ir tokiu būdu tapsite rimtais mokiniais. Any other questions? Dar klausimų?
Jeigu, tarkim, sveikas ir, tarkim, suskaudau dantį ir meditacija jau šiaip nebegali medituoti, kaip geriau susikoncentruoti būtent į mantrą, nes automatiškai į dantį koncentruosis didelį skausmą, kaip būtent turėtum teisingai nukreipti į šį kūną. When one feels some pain, some teeth pain, so he cannot concentrate on mantra. So how he should act? Actually, pain, you can use pain to help your meditation. Iš tiesų, skausmą galite panaudoti, kad palengvintų jūsų meditaciją. If you're feeling pain, how do you meditate? That's the question. Jeigu jūs So you jaučiate use the skausmą, pain to strengthen your meditation. jūs turite naudoti skausmą, kad sustiprintų savo meditaciją. Because what is the cause of pain? Nes kokia šios skausmo priežastis? Bodily identification. Kūniška samprata. If you realize it's not me, it's just the body, then it's all become much less painful. Jeigu suprantat, kad aš nesu šitas kūnas, tuomet jūs jaučiate daug mažiau skausmo. Just like if you're driving in your car Lygiai taip pat, kaip vairuojate savo automobilį and the gasoline gauge goes down to empty, ir kuro rodiklė nusileidžia į dugną. and you think, oh no, I'm out of gas. Ir jūs galvojate, o ne, man baigėsi kuras. You may feel very horrible. I'm out of gas. Ir jums labai liūdna, man baigės kuras. But when you realize, no, I'm not out of gas, only the car's out of gas, Bet ne jums baigės kuras, bet automobiliui baigės kuras. then it's not so bad. Tai nėra taip blogai, It's just my car, it's not me. nes tai tik mano automobilis, bet ne aš. So in the same way, when a devotee of the Lord feels pain, Lygiai taip pat, kai Dievo atsidavęs jaučia skausmą, he thinks this is a sensation happening within the body. It's not touching me. jisai supranta, kad tai vyksta tik tai kūne, bet jo asmeniškai neliečia. In this way, it's much less disturbing. Tokiu būdu jis patiria labai mažai neramumų. In other words, a devotee, a mantra yogi meditator, is detached from the pains and pleasures of this body. Kitai žodžiais tariant, tikras mantra jogas yra nepriklausomas nuo šio kūno skausmų. He is relishing in unlimited pleasures within his heart at every minute. Nes savo širdyje patiria neribotą kiekį laimės. So the external bodily pains really don't faze him very much. They don't bother him very much. Tad išoriniai skausmai labai stipriai jo netrikdo. It's just like a warning light on your car's dashboard. Lygiai taip pat kaip automobiliai gali įsidegti raudoną lemputę, It tells you have to do something. įspėti, kad reikia kažką tai imtis, You have to go to the dentist. kad reikia lygiai taip pat skausmas, jūs You got a įspėja, toothache. See? kad reikia eiti pas dantistą. It tells you have to take care of it, but it's not that you become devastated by it. Jūs tiesiog įspėja, kad reikia imtis kažkokiu tai priemonių, bet jūsų nesutrikdo. You understand? Yeah, okay. Any other questions? Prašom, drąsiai dar klausimų. Klausimas, kaip surasti savo vietą, sakymą, tu kartuoji mantrą, tu žinai, kad yra tikslas, bet kelią, kurio tu pasieksi tą tikslą. Tarkim, ar tu eisi į vienuolius, ar tu tęsi normalų gyvenimą, kaip suprasti, kodėl ir kaip. Konkrečias detalės, kaip sužinoti. When one start to make meditation, how one should know exactly details? Should he become a monk or choose different? What lifestyle you should take? Actually, the position you should take is simply, as according to Rupa Goswami, Dao Garashvayam, you simply take shelter of the spiritual master, that's all. Rupa Goswamis paaiškina, kad tiesiog reikia kreiptis pas dvasinį mokytoją. And then whatever he advises, that's all. Ir žiūrėkit, ką jis patars. If he says you should become a monk, then you do that. Jeigu rekomenduos tapti Or if he vienuoliu, says you should become a businessman and make 1 million litus, make 1 million litus for Krishna, you do that. tą ir darykit. O jeigu patarsite tapti verslininku, išdirbti milijoną, tai tą darykit. Simply you surrender to Guru, and then under his guidance you can do anything, be successful. Tiesiog kreipkitės į dvasinį mokytoją ir jo vadovavimą pasieksite sėkmę. According to your own propensity, if you prefer to be a monk, you can do that. If you prefer to be a businessman or a professional, you can do that.
whatever suits you the best, you're welcome to do that. But just offer the result to Krishna, that's all. Iš principo, svarbu, kokį turite polinkį, tą ir darykite, ir ką bedarytumėte, visą tai paukokite But if you're Dievui. not sure what would be the best for you, can always consult with the spiritual master. Bet jeigu nesate tikras, visą laiką galite konsultuoti su dvasiniu mokytoju. Take his guidance to help you make your choice. Priimti jo pamokymus, kad padaryti tinkamą Spiritual sprendimą. master is the ultimate career counselor. Dvasinis mokytojas yra tikras karjeros patarėjas. Questions more? Prašom klausimų. Just like one point, just like I have one disciple, she's an actress in India, a TV actress. Kaip mano mokinė yra Indijoje televizijoje aktorė. I never told her you have to give up being an actress and just come live in the ashram. Aš niekada nesakiau jai, kad tu neturėtum tapti aktorė ar eiti gyventi šventyklą. I tell her you follow our principles of Krishna consciousness and be a successful actress. Aš jai sakiau, kad tiesiog praktikuok dvasinę praktiką ir būk sėkminga aktorė. Norėjau paklausti, išgirdau tokį paprastą dalyką, kaip viena mergaitė krikščionė paklausė popiežiaus. Paprasto dalyko. Kodėl žmonės dabar šitame pasaulyje kenčia ir nėra laimės? Vien vyksta karai, tai visos tos gamtinės anomalijas, kodėl tai vyksta? Ir popiežius nieko neatsakė. Sako, aš nežinau. Aš norėjau paklausti, gal jūs galėtumėte kaip nors tai atsakyti. One girl asked Christian Pope why so many miseries going in the world, and he cannot answer. Maybe you can give answer. Yes, they don't have the knowledge that we have. That's a fact. Tiesiog gal jiems trūksta šiek tiek žinių, kurias mes turim. We know exactly why there are so many miseries in the world. Mes konkrečiai žinom, kodėl yra tiek daug sunkumų šitame pasaulyje. Because they are disobeying the laws of God. Todėl, kad yra They must be miserable. Todėl, kad žmonės Just like a criminal who disobeys the laws of the state, prieštarauja Dievo įstatymam, kaip nusikaltėliai šalies he's įstatymam. always in anxiety about being caught. Nusikaltėlis visą laiką bijo, kad jį pagaus. He has to keep his gun always by his side. He's always afraid of being captured. Jis visą laiką dešiojasi ginklą ir labai bijo, kad jį pagaus. He lives in constant anxiety. Ir pastoviai gyvena nerime. Similarly, anyone who is violating the laws of God, they cannot be happy. Lygiai taip pat bet kas nusižengia Dievo Because įstatymam, deep down in their heart, they know they are doing the wrong thing. negali būti laimingi, nes giliai širdies žino, kad jie daro neteisingai. So if you can, follow the instructions of the bona fide spiritual master, Tad jeigu sieksite dvasinio mokymo pamokymais, giving him all due respect, not seeing him as an ordinary man, gerbdamas jį, then you'll have a life completely free of anxiety. tuomet tavo gyvenimas taps visiškai laisvas nuo bet kokių neramumų. And if the world will take up this pathway, they will have a world completely free of anxiety. Ir jeigu pasaulis priims tokią pat praktiką, taip pat jisai nebeturės jokių problemų. Any other questions? Dar klausimų? Aš norėjau, kad pakomentuoti mokytos Bhagavad-gytos tą posmą, kur vertimas yra, išminčiai reginti tiesą prie išvadą, kad tai, kas laikina, neegzistuoja ir tai, kas amžina, nekinta. O ta prasme, kad iš Vaišnavų pusės paaiškinti, nes čia taip. I read in Bhagavad Gita one verse, maybe you can comment, that intelligent understand that what is always changing, it is not exist, and what is not changing is exist. Yes. That which is, I forget the exact statement. You remember that verse? It's a Gita verse. That which is something has no... Remember that verse exactly? I don't remember the exact verse. But the point is that this material world, even though it appears to be real, Esmė tame, kad šis materialus pasaulis nors ir atrodo tikras, it has a reality, but it's not what it appears to be. That's the point. jisai turi tam tikrą realybę, bet visiškai netokia, kokia jinai atrodo mums. It's like if you go to a movie theater, Lygiai taip pat, kai keliaujate į kino teatrą,
It may appear that you're in Hawaii by watching on the movie screen. You feel now you're in Hawaii. Jūs galite jausis, kad štai aš dabar esu Havajuose. Are you actually in Hawaii? Bet ar jūs tikrai Havajuose? No, you're in Lithuania. Ne, jūs Lietuvoje. But does that mean the movie is false? It's unreal? Bet tai reiškia, kad tas filmas netikras? No, it's real. Jis yra tikras. It's a real screen. Tikras ekranas. There's a real projector. Tikras projektorius. There's real light being projected on the Ir screen. tikra šviesa sklinda iš projektoriaus. So, the point is that this material world, even though it has reality, it's not what it appears to be. Ir šitas materialus pasaulis lygiai taip pat turi tam tikrą realybę, bet visiškai kitokią negu mums atrodo. It has no permanent existence. Ir jisai neegzistuoja amžinai. When Mahavishnu inhales, the entire material existence will go into a state of an unmanifested state. Kada Mahavishnu vyksta įkvėpimas, tuomet visa egzistencija laikinai nustoja egzistavusi. Whereas the spiritual reality never goes into an unmanifest state. Bet dvasinė realybė toliau tęsia savo egzistenciją. The material world is always rotating between a manifested state and a non-manifested state. Materialus pasaulis yra kartais išreikštas, kartais neišreikštas. Therefore, you can never gain any permanent position of happiness here. Todėl šičia niekad negalit pasiekti pastovios laimės. So, if you can show me the exact verse, I can comment on it further. But I don't remember I know I've read that verse. I don't remember the exact verse. Jeigu man tiksliai tą posmą parodysit, galėsiu plačiau pakomentuoti. Anybody have that verse in the Gita? Do you know that verse? Ar žinot tą posmą? No? All right. So the point is that our perception is illusionary, not the reality. Mm-hmm. So point is that our perception is in illusion. Yes, we are seeing things in a false way. Taip, mes matome dalykus netinkamu būdu. We are taking the body to be the actual self. Pavyzdžiui, matome kūną kaip save patį. When it is not. Nors taip nėra. That's the main thing. Ir tai yra pagrindinis dalykas. You look in the mirror and you think, well, how do I look today? Jūs pasižiūrite į veidrodį ir pagalvojat, o kaip aš šiandien atrodau. That's not you. Bet tai visai ne tu. That's just a covering. Tai yra tik tai tavo dangalas. So we're trained by the material society to see things in a distorted way. Tad materialios visuomenės dėka mes esame apmokinti matyti dalykus netinkamu būdu. And therefore we live our lives in such a way that is not ultimately beneficial for our well-being. Todėl ir gyvename savo gyvenimą taip, kaip negauname amžinos naudos iš to. This is why a bona fide spiritual master is required. Todėl reikia dvasinį mokyti. This is why saintly teachers and holy scriptures are required. Todėl šventieji mokytojai ir šventraščiai yra reikalingi. Because they give us proper vision of what is real and what is not real. Nes jie mums tiksliai gali pasakyti, kas yra tikra ir kas netikra. Just like if you put all your money in a false bank account, Lygiai taip pat, jeigu sudėtumėte visus savo pinigus you lose everything. į netikrą banką, jūs viską prarastumėte. You want to put your money in a real bank account. Savo pinigus reikia dėti į tikrą banką. So now we're investing all of our money in the false bank account of this body. Tad mes investuojame visus savo pinigus į savo kūną. At the end, we will have nothing. Ir galų gale mes nieko neturėsime. But if instead you can spend your energy in the service of God, Bet jeigu investuosit savo energiją Dievui, Krishna, Krishnai, then you will get unlimited happiness. tuomet gausite neribotą laimę. Does that answer your question? Ar tai atsako jūsų klausimą? You had previously answered. Lietuviškas, jeigu visiems negirdės. Nu, ta prasme, jis mokytas prieš tai atsakė, nes aš norėjau paklausti tą, ar tie kūnai iš tikrųjų egzistuoja, tik tai mums tokia iliuzija yra sukuriama mūsų to prasme matymo. Yes, you answered because I was interested. Our bodies really exist or not exist? So you answered. Your body does exist, Taip, jūsų kūnas egzistuoja, but it's not what it appears to be. bet jisai nėra tai, ko jūs įlaikot. Just like that in the movie theater, it appears to be Hawaii, but actually it's just a screen with some colors dancing on it. Kaip ir kino teatre atrodo, kad čia Havai, bet iš It's tiesų tai real, sienos. but it's not what it appears to be. Atrodo tikra, bet tai visai ne taip. It kaip appears that atrodo. that body is you, Jums atrodo, kad tas kūnas tai jūs, but actually it's not. bet taip nėra. It's just a covering. Čia tik dangalas. Is that clear now? Okay, good. Any other questions? Yes. Kokie pirmieji požymiai
turėtų pasireikšti pirmą kartą kartojus mantrą ir ją klausantis. What we start to feel, then we start to chant mantra. That depends on the quality of your chanting. Tai priklausys nuo kokybės, su kuria kartojame. Some people feel sleepy and they go, Hare Krishna, Hare Krishna. Kai kurie žmonės tiesiog užmigt gali. Depends on the quality of your chanting. Priklausys nuo tavo kokybės kartojimo. If you're very enthusiastic and you're very devoted to chanting in the proper mood of like a child crying for your mother, Jeigu tikrai esi entuziastingas ir pasiryžęs rimtai praktikuoti ir kartuosi mantrą kaip vaikas šaukiasi and immediately you'll motinos, feel great transcendental happiness rising up within you. tuomet iš karto jausi didžią transcendentinę laimę kylančią tavyje. But if you chant incorrectly, Bet jeigu kartuosi netinkamai, you'll be going Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. Where's the nectar? This is dry. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare. tai gali būti nuobodu net. You have to cry to Krishna, Jūs turite šaukti su ašom akyse Krišnos, like a child crying for its mother. kaip vaikas šaukasi savo mamos su ašom akyse. That plea of the heart, that will attract the mercy of God. He will shower His blessings upon you if you chant you cry like a child pleading for getting its mother's mercy. Ir šitas širdies verksmas pritrauks Dievo malonę. Next question. Dar klausimų? Iš karto klausimas, kaip prisiminti tos laikus, kai tu mokinai šakeisi, nes vargu kas dabar pamina ir tą jausmą. Pasitengti kaip čia įkvėpimą kartuoti taip. How I can remember this feeling when I was crying for mother, how to get this inspiration to chant in the same mood. Just think if you're in the ocean and you're drowning and a ship came by. Įsivaizduok, kad skęsti vandenyje ir atplaukia laivas. With how much feeling would you try to catch their attention? Kaip stipriai tu šauktumėsi, kad prišaukti jų dėmesį. In that way. Bet tokiu pat būdu. Help! Padėkit! Hare Krishna, Hare Krishna. In that mood you have to chant. Tokioje nuotaikoje turi kartu. Like a drowning person calling out to a passing ship. Kaip skęstantis žmogus, kuris šaukiasi laive esančių žmonių pagalbos. Or if you want to know how if you're approach, just look at a baby when it cries for his mother. You can see a baby crying for his mother. Arba gali kažkur pamatyti kūdikį, kuris šaukiasi mamos. Pasižiūrėti, kaip jisai šaukiasi. You ever been in a room where a baby is crying for his mother? Arba buvai kada nors tokiam kambarį, kur taip kūdikis šaukiasi. Tikrai intensyviai. Any other questions? Yes. You see, everybody is crying. They're crying to the Lord to give me this and give me that. But we never want to serve the God. Mes dažnai... Follow His instructions. So what's the question? The question is that, then why we are not crying for the other side also? Okay. Mes dažnai matome, kad žmonės verkia ir prašo Dieve, duok man to, duok man ano, bet retai matome, kad žmonės verktų dėl priešingų dalykų. We're all very expert at crying to the Lord, give me money, give me a girlfriend, give me a boyfriend, give me a car, give me a job, give me a guitar. We're very expert at crying for those things. Mes tikrai ekspertai prašyti Dievo automobilio, merginos ir kitų materialių dalykų. Well, why don't we cry out for that we can serve the Lord? So that's her question. Bet kodėl mes neprašom Dievo, kad Jis leistų mums kažką jam duoti? Toks The yra answer klausimas. is we don't realize what we actually need to be happy. We don't realize it. Atsakymas, kad mes nežinome, ko iš tiesų mums reikia, kad būtume iš ties laimingi. Because we think we're this body. Nes galvojam, kad esame iš tas kūnas. We think our happiness is to get as much material sense gratification as possible. Tad galvojame, kad mūsų laimė yra gauti kiek įmanoma daugiau materialaus juslinio pasitenkinimo. But when you realize you're not your body, Bet kai suvoki, kad nesi iš tas kūnas, and you're simply a spiritual being, that's who you really are, a spiritual being. kad tu esi dvasinė būtybė,
And your real happiness is simply to have a loving service relationship with God, Krishna. Ir tavo tikroji laimė yra turėti meilės santykius pagrįstus tarnystės su Dievu Krishna. Then instead of begging, give me money, give me a Cadillac, give me a brand new Cadillac, give me a recording contract with Sony Records, Instead of crying for these things, we'll cry for Krishna. Cry that we can become a lover of God. Ir vietoj to, kad melstumėme materialių dalykų, iš Dievo mes kreipsimės pas jį, kad jis duotų mums meilę. Any other questions? Kitas klausimas. Mokytojas pirmą tapo krišnaitu, ar pirmą meditaciją atrado? Ir ar turi mokinių ne krišnaitų? Question. You become first Hare Krishna and later start to meditate, or first you start to meditate? Krishna consciousness is based on meditation. Krishna sąmonės pagrindas ir yra meditacija. When one becomes an initiated follower of Krishna, he agrees to meditate on the names of Krishna every day. That's part of our vow. We do daily meditation on the Hare Krishna mantra. Žmogus, kuris gauna įšventinimą, jisai tiesiog pasižada kartoti kiekvieną dieną šventą vardą, atlikti šitą meditaciją. Actually, I started chanting and I meditated on the Hare Krishna mantra before I became a devotee. Iš tiesų, aš pradėjau kartoti šitą mantrą prieš tapdamas atsidavusioje. I became a devotee so that I could perfect my meditation. Ir aš tapau Hare Krishna, kad galėčiau ištobulinti savo meditaciją. I was already chanting Hare Krishna even before I became a Hare Krishna devotee. Aš kartojau Hare Krishna prieš tapdamas Hare Krishna atsidavusiu. I was previously a singer-songwriter. Prieš tai aš buvau dainų rašytojas. Back in the days of the countercultural revolution in the US. Revoliucinės kultūros laikais Amerikoje. And I was already chanting Hare Krishna on my own, and I loved it. Ir aš savarankiškai kartodavau Hare Krishna ir man tai tikrai patikdavo. But I realized that I wanted to take it really seriously and perfect it. Bet galiausiai supratau, kad noriu tai užsimti labai rimtai ir ištobulinti. Instead of being a casual amateur chanter, I wanted to become a full-on professional chanter. Vietoj to, kad būtų tokių mėgėjų, nusprendžiau tapti profesionalu. So then I became a disciple of the master. Tapau šitą mokytojo mokiniu. So I could master the chanting. Kad galėčiau tapti meistru. And second part, do you have your disciples who are not Hare Krishna? Do I have any disciples who are not Hare Krishna? Ar mokytojas turi mokinių, kurie nėra Hare Krishna? Actually, I have many students all over the world. Iš tiesų turiu daug mokinių visame pasaulyje. On my e-course, I have 13,000 students. Mano elektroninių kursų yra 13,000. And not all of them are members of the Hare Krishna movement. Ir tikrai ne visi yra Hare Krishna judėjimo nariai. But people who become serious to be, and my serious students, they all end up becoming Hare Krishna devotees sooner or later. Bet anksčiau ir vėliau tie, kurie nori tapti rimti šitame mokslyje, tampa Hare Krishna judėjimo dalimi. Because everybody likes to follow their guru. Nes visiems patinka sekti jų guru. But you don't have to. If you want to be my student and learn this meditation art, you don't have to join the Hare Krishna movement. Bet jeigu norite iš manęs mokinti šitą mokslą, jums nebūtina tapti Hare Krishna. You can do it. You can learn from me as a non-Hare Krishna. Galite mokintis iš manęs ir nebūdama Hare Krishna. I'll be happy to teach you. You don't have to be a Hare Krishna to be my student. Būsiu laimingas galėdamas jūs pamokyti. Any other questions? Dar klausimų? Well, I guess our time's running out. Na, ką, spėjai, mūsų laikas tada baigėsi. And now the next phase is we have the books. Ir mes norim pasakyti, kad čia turime For those of you who found this information to be very interesting and enlightening, tiem, kam šitą informaciją yra įdomi, we've published some books so that you'll be able to retain and remember what you heard today by reading it in the books. Mes atnešime knygas, kad galėtumėte paskaityti plačiau ir kad galėtumėte And prisiminti, anyone who ką takes a mes book today, I will give you a special written blessing in your book. So you get your book and you come over here and I'll give you a written blessing. Ir bet kas įsigys knygą, galite atneškit mane čia ir aš duosiu specialius palaiminimus pasirašydamas jūsų knygą. So we thank you very much. Hare Krishna. Ačiū Jums labai visiems.